Laidą remia. Žurnalas Legendos. Vardai, verti istorijos ir įvykiai, kurių negalima pamiršti. Naujas numeris jau prekyboje. Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis Žinių radijas. Žinių radijo laida Moterys kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Ir šiandien mes turime labai įdomią temą ir labai išskirtinį atvejį, nes visų pirma, tai pirmas vyras šioje laidoje ir pirmas profesorius. Su džiaugsmu ir su didelė pagarba pristatau jums Vilniaus universiteto istorijos profesorių Alfredą Bumblauską. Sveiki. Labą dieną. Labai ačiū, kad atėjote. Šiai laidai ruošdamas jaučiausi kaip studentė, nes ponas profesorius man uždavė namų darbų knygą Senosios Lietuvos istorija ir man reikėjo perskaityti kelias jos dalis. Labai dėkoju savo socialinio tinklo sekėjui Tomui Kašėtai, kad jis man operatyviu būdu tą knygą gavo ir atsintė. Pažadu neplatinti, jau taip sakiau profesoriui. Ir iš tikrųjų labai įdomi knyga, ketinu ją įsigyti. Ir jau pažadėjau profesoriui iki naujųjų metų perskaityti ketvirtadalį ir vėliau paskambinti ir atpasakoti. Taigi, profesoriau, penktadienį jums buvo labai svarbi diena, tai buvo jūsų 60-mečio jubiliejus. Labai jūs sveikinu visų klausytojų vardu. Ačiū, ačiū. Ir jums yra 60, bet aš žiūrėjau, jūs turite tiek daug energijos, gyvenime jūs padarėte tiek daug dalykų ir daugeliu žmonių jūs esate labai labai svarbus. Jūs labai svarbus Lietuvos istorijai taip pat. Kaip jūs jaučiatės, noriu sužinoti? Ar gerai jaučiuosi, kai manim kas nors džiaugiasi? Nu, turbūt gerai, ir aš džiaugiuosi. Nes turbūt, nu, paprasti banalūs dalykai, žmogui turbūt reikia, kad tave suprastų ir tave vertintų, palaikytų, kad būtum reikalingas. Turbūt kiekvienam to reikia. Ir aš čia nieko neįsiskiriu. Ir aš turbūt džiaugiuos. Tik nereikia per daug svaigti. Mhm. Ir viskas. Nu. Bet jūs pasiekėt jau viską. Tai ką toliau veiksit? Nu, kur jau čia viską? Tiesiog, man atrodo, dar aš neipatingai čia kažką nuveikęs. Visą laik savo linkiu išminties daugiau, proto daugiau, kad ką nors sugalvočiau dar geriau, gudriau, įdomiau. O ką ketinate dar nuveikti? Turite tikslų? Vis tiek, nu, norėčiau rašyti ką nors toliau, knygų parašyti, ypač probleminių tokių, kurių, be kurių man, sakykime, Lietuvos istorija nepaaiškinama. Mm-hmm. Tai, nu, tą norėčiau padaryti. O kaip pasikeitė jūsų gyvenimo istorija pasiekus tokio tikrai nuostabaus amžiaus? Čia yra šis tas, 60, man taip atrodo. Nu, tai dabar, kai tai pasakot, nuostabaus amžiaus, tai man atrodo baisus tas amžius, nes jisai per daug greitai eina. Ir kuo toliau į senatvę, tuo greičiau jis eina. Kiekvieną rugsėjo pirmąjį su liūdėsiu einu į mokslo metų pradžią, kartais iš nevilties pavadinu gedulo ir nevilties diena, dėl to, kad žinau, kad rugsėjo pirmą aš jau matau Liepos pirmą. Mm. Tai yra tas ritmas, kurį eini studijų sistemoje, kad žinai, kad su vienu seminarum ateisto jau pat ne tik kad kūčios kalėdos, bet ir vasario mėno, o vasario mėnesį kitas prasidės seminaras, jau kito semestro ir bus Liepos pirmoji. Tai tie metai taip praeina, dirbant su ta pačia idėja, kad atrodo, reikėtų keist darbą ar dar ką nors. O tai jeigu keistumėt, kokį darbą pasirinktumėt? Nu, aš nežinau, nu, turbūt kas labiausiai sekasi. Man dabar labiausiai sekasi plaukt valtim, nieko nedaryt, pliurpt ką išmanai, beveik nieko nepaskaičius, duoda valgyt, nu, ir štai, ir. Tai labai norėčiau taip dirbti, aišku, aš juokauju, bet nu, nežinau, ką norėčiau veikti, nieko aš kito, aišku, čia nenuveikčiau. Vis tiek turi tame pačiame ritme būti, tarp to akademinio darbo ir kad kažkiek man sekasi su ta televizija, ką nors veikti, nes nuo sąmoningų gyvenim beveik pradžios, nuo 88 metų aš televizijoj, su nedidelėm tik tai pertraukom, tai... Nu, tai vadinasi, jeigu mane samdo,
Tai vadinasi, aš turiu kažkokių tai, nu, argumentų, kodėl aš esu. Ir esate įdomus, taip. Nu, galbūt, daug dėvė. A, koks kuklus. O dabar po truputį norėčiau perėti jau ir prie moterų. Tai kiek pažįstate moterų profesorių? Nu, kažkiek universitete, aš dabar taip ant pirštų nesuskaičiuočiau, nu, bet vis tiek yra ne viena ir ne dvi ir net ne dešimt. Nu, mūsų fakultete yra kelios profesorės. O vyrų daugiau ar mažiau? Vyrų, tarp kitko, nu, kaip, beveik vienodai. Aha. Ne tik mūsų daug yra, mes mūsų fakultetas mažas. Taip. Vyrų keli profesorių esam ir moterų keli, kelios. Mhm. Irena Valikonytė, Rasa Čepaitinė, Tamara Bairašauskaitė, ant staigiųjų dabar va šitas pasako, bet yra mūsų docentės, kurios iš esmės yra profesorių potencialo kitos. Mm-hmm. Nu va, tai turime mes moterų. Turime ir įdomu, kiek moterų mes turime Lietuvos istorijoje, tai ateikime prie mūsų temos. Aš skaičiau jūsų knygą ir galvojau, kiek daug vis dėlto yra sąsajų su mūsų visiškai senaja istorija ir su dabartiniais laikais. Jūs galbūt, jūs sakėte, kad apie moteris vos nepriverstinai parašėte. Nu, tai aš noriu įtikti moteriams. Svarbu. Tai turi tą temą kaip nors gvildent. Nes jeigu įsivaizduoji, kad skaitytojų pusė, potencialiai, kaip visuomeniai, pusė yra moterų, tai ir skaitytojų, sakinim, taip mechaniškai dėliokim pusę moterų, tai reikia ir moterims surasti jų siužetus, kaip ir vaikams, tarp kitko. Atlipgi dėmesį, kad ir visose trijose epochose aš randu skirių vaikams. Tai čia iš to paties. Čia permastai, kad jūs maksimaliai atspindėtum ne tik gyvenimo pusės, bet ir skaitytojų ratus, ką galėtum sudominti. O buvo sunku atrasti tų galingų moterų Lietuvos istorijoje? Ne, nu galingų, jų gal ir nėra taip sunku atrasti, jeigu įsivaizduojam kokią nors Boną. Jis savaime jau šviečia kaip galinga asmenybė, tai jos neieškot nereikia. Taip. Arba Barbora Radvilaitė, sakykime. Tai jų ieškoti nereikia, tai yra jau su renesansu išlenda moteris, kurios yra savo istoriniu tam tikru tokiu svoriu yra lygios vyrams. Bet jų nedaug. Mhm. Bet jų nedaug, nes iki renesanso, arba ta ankstyvoji istorija, galim net šitas gal renesansas ne pats svarbiausias daiktas, bet ankstyvoji istorija yra jėgos istorija. Tai yra vyriškų vertybių. Kas nugali, tas yra teisus. Ir dėl to ir istorikai labai dažnai rašė istorijas, bent jau iki šių laikų, rašo istorijas apie ką? Apie karvedžius, apie imperatorius, valdovus, kurie kažką prijungė, kažką uždominavo ir taip toliau. Tai yra jėgos istorija ir ten moterims nelabai yra vietos. O nei ten tokia labiau kaip barterinis mainas. Ištekinai, gavai. Tokios moterys kaip Kleopatra, taigi žiūrėkite, labiau gali sakyti, išimtis yra. Nes tos moterys, kurios yra menininkės, jų nedaug ir taip toliau. Tai žodžiu, bet ir tai su civilizacija. Taip gydėmės, kuo daugiau yra tokios Romos istorijoje, tai turi būti kažkoks tai civilizacinis minimumas, kad moteris pabandytų jau žengt žingsnelį į istoriją. Nu ir taip ir Lietuvoje. O vis dėlto tos išskirtinės moteris, nes joms buvo daug sunkiau prasibrauti po protometinės visuomenės nuostatas, principus, tradicijas. Kas joms padėjo? Iš kur tokia drąsa? Iš kur ta stiprybė? Nu, tai man tos ryškiausios, labiau žinomos tos moteris, ta Bona ir Barbora. Uh-huh. Bona ateina iš Italijos. Yra kitas kontekstas. Į plus yra iškart karalienė, kuri nekvestionuojama yra kaip karalienė. Ji turi užnugarį, Sforcų, Milano Vidžiavano kunigaikščių. Tai, bet to mes žinom daug ateinančių iš kontekstų, kokių nors imperatorienių, imperatoraičių. Žodžiu, vis tiek kažkoks yra asmenybės brožai, turi būti.
Bona yra be galo sumanus žmogus. Ji sukūrė Valakų reformą. Valakų reformą. Jo, čia yra revoliucija. Pirmoji tokia vyriausia Lietuvos finansininkė. Galima taip. Kartu didžiausia Lietuvos reikūnė. Man labai patinka žodis reikūnė. Reikūnė moteris yra rašausi Lietuvos metrikų reikūnė. Nu, gudų kalba, kai rašoma, yra, tai yra raktininkė, prižiūrinti dvarą, kol nėra šeimininko. Tai paprastai valdovų dvarai ir didikų dvarai turi reikūnės. Tai čia šiuo atveju Bona, galėtume sakyti, ji yra, ji vis tiek Žygimanto senojo žmona. Tai, bet ji yra didžiausia valstybės reikūnė. Ji sugeba perstruktūruoti visą valstybės teritoriją. Čia nuostabu. Čia fantastika yra. Man kažkaip, aš pagalvoju, aš nelabai, taip sveikų protų galvodamas, aš nelabai perprantu. Kaip taip galėjo padaryti? Bet taip buvo. Koks Jokūbas Laskauskas Žemaitijoje, čia ir beveik labiau žinoma ir jis, nu, sustruktūruoja. Ką tai reiškia? Reiškia, iškelia visus, kai valstiečius iš jų žemių, ta žemės, iš jų padaro arimus, o vala, ir sukuria valakinius kaimus. Žodžiu, tai yra net nuo pagoniškų dievų, nuo epidemijos atitraukiama. Įsivaizduokit, net bažnyčias pastato, nes Žemaitijoje kai kur bažnyčių nebuvo. Net krikščionių, praėjo 100 metų po krikščionybės įvedimo, dar nebuvo bažnyčių. Ir tą padaro Valakų reformos matininkai, o matininkai ir išauklėti Bonos. Tačiau jau vien tai yra kas. Žodžiu, kai kartais, kai sakai, moteris eina į istoriją su vyriškais vaidmenimis, Profesoriau, aš siūlyčiau šitą temą pratesti po pertraukos, mes dabar trumpą pertraukėlę padarysime, o noriu mūsų klausytojams priminti, kad šiandien Moterys kalba laidoje svečiuojasi Vilniaus universiteto istorijos profesorius Alfredas Bumblauskas ir mes kalbame apie moterų vaidmenį Lietuvos istorijoje. Šiuo metu kalbame apie karalienę Boną, būtinai po pertraukos pratesime. Būkite su mumis. Laidą remia. Žurnalas Legendos. Vardai, verti istorijos ir įvykiai, kurių negalima pamiršti. Naujas numeris jau prekyboje. Moterys kalba. Su jumis žinių radijo laida Moterys kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Ir šiandien studijoje svečiuojasi Vilniaus universiteto istorijos profesorius Alfredas Bumblauskas. Su juo mes kalbame apie moterų vaidmenį Lietuvos istorijoje. Laidos klausimas buvo... Moterys Lietuvos istorijoje. Kur jos? Ir šiuo metu mes kalbame apie karalienę Boną ir apie jos labai svarbų vaidmenį ir Valakų reformą. Ir vis dėlto, profesoriau, tai kokios savybės karalieniai Bonai padėjo padaryti tokį svarbų žingsnį Lietuvos istorijoje? Nu, aš nežinau, jį turi būti labai tokio ryštingo būdo. Turi būti labai tokio strategiškai tikslaus mąstymo. Taigi viską darė dėl Žygimanto Augusto. Dėl sūnaus. Tas jį nedėkingasis. Mes paprastai džiaugiamės jo istoriją, ypač moterų auditorija džiaugiasi jo ir meilės istoriją su Barbora. Tačiau vyrų pusė, tarp jų rimtai šneka, Žygimanto Augusto nelaiko gerų valdovų. Nu va, jūs ir savo knygoje rašėte, kad jis buvo labai prastas valdovas, tačiau jam už tai atleidžiama, gal dėl to, kad mylinčių vyrų Lietuvos istorijoje iki tol nebūta. Gali būti. O buvo vėliau dar jų? Nu, tokio ryškaus gal ne. O vyrui, vat, valdovui, ar tokiam galingam, įtakingam, mylėti moterį, tokia romantinė meilė ir demonstruoti savo švelnumą, yra kaip... Pavojinga. Pavojinga pradės. Pavojinga dėl to, kad, nu, aš kiek, mano pirmoji asociacija yra Holivudo filmai, kuriuose, žiūrėkit, jeigu koks nors gangsteris nenušauna savo priešo laiku, laikoma tai silpnybė. Reiškia, jo visa aplinka pagalvos, kad tu silpnas esi. Tai aš tiesą sakant, nežinau, kaip čia reikėtų atsakyti tokį klausimą. Ar buvo tokių galingų valdovų, kurie demonstruotų švelnius jausmus? Nežinau. Aš nežinau, reiškia, ar Mindaugo rūpestis žmonos prašymu, kad globotų jo sesuo Daumantienė jo vaikus, tai ar čia yra meilė ar ne meilė?
Labai fragmentiški šaltiniai ir labai sunku ką nors pasakyti. Dėl to šiuo požiūriu mes turim tą ryškų Žygimanto Augusto atvejį, kuris yra meilės istorija, tai labai herojiška. Galėtume net sakyti, kad herojiška. Nulydėt karstą iš Krokovos į Vilnių. Po to gedėt rengtis dešimtmečius. Tai. Nu, žodžiu, tai yra kažkas tokio iš tikrųjų fenomenalaus. Ir nesunku atrasti analogus Lietuvos istorijai, ir netgi turbūt ne tik Lietuvos istorijai. Tai štai, tai dėl to, nu, tas silpnumo, tai Bona šiuo požiūriu už savo sūnų yra žymiai vyriškesnė, jeigu jau taip galim sakyti. Bet tiesą sakant, man kažkodėl nešauna į galvą Bona pavadinti moterim su kelnim. Nešauna. Kažkodėl nežinau. Nes tai nėra karvedė. Nes, žiūrėkit, mes nuo kokios Madomo Mickevičiaus, nu, jau tos literatūrinio personažo Gražinos, iki pat Emilijos Pliaterytės, mes vis tiek įsivaizduojam, kad moteris yra kaip Žana d'Ark. Ar ne, tai jos yra karvedės kažkur, karžygės. Taip jos įeina į tą jau istoriją, vyrišką istoriją, apie kurią jau mes šiek tiek tarstelėjom. Na štai, Bona man kažkodėl taip nesocijuojasi. Gal aš klystu. Bet kuriuo atveju čia reikėjo kažkokių ypatingų sugebėjimų, sugebėt palenkės dvaro, ta palenkė yra ta tokia vitrina Lietuvos didžiosios kunigaikštijos. Nu, grubiai sakant, tai yra tokia siaura vaivadija, kuri po Liublino unijos atiteko Lenkijai. Nu, pietuose bus Brestas, Baltarusijos, šiaurėje bus Augustavas, kad Lietuvai įsivaizduotų. Tai joje ten jis savo dvaruose pradėjo tą reformą ir išugdė matininkų, visą profesionalius matininkus. Nu, tai čia tam reikia būti kažkokiu labai sumaniu žmogum. Nes reforma tai milžiniška ir su jį gali būti lyginama nu su kuo. Tik tai su 1920-22 metų reforma, kai Mykolas Krupavičius sukūrė fermerinį ūkį. Tai va, tai jeigu galima sakyti, buvo dvi revoliucijos Lietuvos žemės ūkyje, po to buvo kontrrevoliucija 40 metų su sovietų okupacija, kolchozo sukūrimas, kontrrevoliucija, o po to mes bandom atitaisyti tą kontrrevoliuciją ir einam prie fermerinių ūkio, prie Krupavičiaus. Bet visą tai stovėt Bonos, valakų reformos. Tai, nu, tai va didinga, nu kai ką. Didinga Bona, o Barbora Radvilaitė, kuo yra svarbi mūsų istorijai? Tokia mūsų Džiuljeta? Galima taip sakyti. Jo, mūsų Džiuljeta. Ir, iš tikrųjų, tai yra meilės. Auka gal net. Tai yra meilės herojai. Mhm. Ir tikrai meilė, yra tikrai herojai, nes jo, kaip žymiausiai jos mūsų tyrinėtoja Raimonda Ragauskinė, kažkada man yra sakys, nu, begėdiškai ją išnaudoja brolis ir pusbrolis. Tai Radvila rudasis brolis, Radvila jaudasis pusbrolis. Begėdiškai. Nu, žodžiu, yra tiesiogiai sakant, tarnybinė pažintis prie valdovų. Nu, išlupt, pareigybės ir taip toliau, karjerą stumdyt. O tarp kitko, bet tai ir atsigrįžo prieš pačią Barborą. Dėl to mes negalim patikėti, kokia ta Barbora iš tų aprašymų, koks jos buvo charakteris. Nes ant jos, kaip dabar jaunimas sako, važiuoja visi. Dėl to, kad neapkenčia ne tiek jos, kiek Radvilų. Radvilų įtakos bijo. Ir čia ne Lietuva yra pagrindinis šitos piktumo šaltinis, o Lenkijos pusė, Lenkijos diduomenė. Ir šiuo požiūriu Radvilos, kurie yra ir šiaip labai turtingi ir galingi, tai jie yra išsiskiria, kadangi Lietuva yra labiau tokia kontrastai turtų. Lenkijos diduomenė, ji kažkuria prasme, jeigu lygint su vienai su Radvilom, ji gal ir silpnesnė vien su vienu. Tai štai dėl to bijo Radvilos įtakos, nes Radvila jodasis jau gauna kaip tik prieš pat Žygimanto Augusto ir Barboros meilės istoriją, ir Radvila jodasis gauna kunigaikščių titulus. Ir ne šiaip jau didikai, kunigaikščiai ir Šventosios Romos imperijos. Nu, tai galite įsivaizduoti, jau nu, pavojus apskritai atrodo visai diduomeniai. Bet... Tai tokie, Barbora yra patekusi į tokį tarp tokių dviejų kūjų ir priekalo tokių, kad jai, na, bagi, ir
nelaimingai numirti ir beliko. Bet Barbara, iš esmės, ji tiesiog pratėsė tą moters, tą namų šeimininkės ir tokios, nežinau, meilės labiau objekto tą vaidmenį. Na, nepasakyčiau, kad Barbara namų šeimininkės. Nežinau. Ji yra iš tikrųjų, tai yra, nu kažkodėl, kaip mes turim tarpukario Lietuvoj. Trečias dešimtmetis yra tikrai namų šeimininkės idealas, o jau ketvirtas dešimtmetis yra meilės idealas, moterų vaizdiny. Trečiam dešimtmetį, nu turiu galvoj, nuo 20 metų, pirmasis Lietuvos Respublikos, tai yra idealas moterų vaizdinys, yra geltonkasės tokios diktos moteris, kartais net su šakėm prie šieno kupetos. Tai yra sveika moteris, namų šeimininkė. O ketvirtas dešimtmetis jau kitokios moterys, jos su friziūrais, su koinėm, su linijyte, parfumerija išaugusi, geometrinė progresija, parfumerija, tai moters, jaunatviškos moters ir nepavadinčiau jų namų šeimininkėm, idealas susiformuoja. Tai štai man kažkodėl visiškai ne ta epocha ir aš absoliučiai gal čia, gal net klaidingai galvoju, bet man niekada Barbora Dvilait nesasijuotusi su ta namų šeimininkė. Ji kaip visada esu dama. Mhm. Tai turbūt taip. Taip. Ir jos laiškai žinomi, kurie yra labai jaukus, spinduliuojantis meilę Žygimanto Augusto. Tai yra kažkas gražaus. Ačiū. Pakalbėjome apie Barborą Radvilaitę. Po pertraukos pratęsime pokalbį su Vilniaus universiteto profesoriumi Alfredu Bumblausku. Mes kalbame apie moteris Lietuvos istorijoje. Būkite su mumis. Laidą remia. Žurnalas Legendos. Vardai, verti istorijos ir įvykiai, kurių negalima pamiršti. Naujas numeris jau prekyboje. Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moterys kalba ir svečiuose yra Vilniaus universiteto profesorius Alfredas Bumblauskas. Mes su juo kalbame apie moteris Lietuvos istorijoje. Aptarėme svarbų karalienės Bonos vaidmenį, taip pat ir Barboros Radvilaitės meilės liniją. Norėčiau pereiti prie moterų kūrėjų vaidmens mūsų istorijoje. Ir čia atsiranda Radvilienė kaip pirmoji moteris menininkė Lietuvos istorijoje. Uršulė Radvilienė įkūrė mėgėjišką teatrą, pati statė spektaklius ir operas, rašė dramas ir libretus. Galbūt jūs galėtumėte plačiau papasakoti apie jos vaidmenį ir apie kitas ateinančias jau moteris kūrėjas. Iš tikrųjų, tai pirmoji mintis man ir buvo kažkada, kai taip dėliojau. Barbora rašo laiškus, o kažkas pradėjo dramas rašyti. Ir čia buvo Višnioveckytė, iš Višnioveckių giminės, Radvilienė, Radvilos žuvelė žmona, čia tas pats Nesvyžius, kas stebė šiuo metinę mūsų nacionalinę ekspediciją, tai mes nuo Nesvyžiaus pradėjom kelionę, kurie mes kažkaip nesam dar įkorporavę į savo tokią savimonę, atmintį kultūrinę, kad Radvilos vėlyvieji, tai jie tikrai Baltarusijoje gyvena. Tai Baltarusija, jiems yra jų tarsi veikiantis asmenys. Tai dėl to, o mes kažkaip su Biržų Radvilom, kai susiejam, o šitie 100 metų anksčiau linija dingo. Biržų Dubingių ir Kėdainių Radvilų šita šaka. Na štai, tai būtent va šitam Nesvyžiu, mes matom, koks jis prabangus dabar. Mes tokios pilies Lietuvoje neturim. Ir štai šitame kontekste tie paskutiniai du Radvilos, Radvila Žuvelė ir Radvila Pani Kochanku, tas ponė Mielasai, tai, o Radvilo Žuvelė žmona ir yra šita Uršulė Radvilinė. Tai iš tikrųjų teatras atsiranda Nesvyžiui, tai yra be galo graži istorija. Nu, po to jau ir įžengėm, čia jau 18 amžiaus vidurys, įžengėm į 19 amžių, kur pamažu randasi tų moterų, rašytojų, kūrėjų. 19 amžiaus pradžios salonai, muzikantės, atvykstančios iš vakarų. Nu, bet po to ir vietinis atsirano visą plejadą tų mums žinomų moterų rašytojų. Vos ne Žemaitė pradedant, ar ne? Tai ir Lazdynų Pelėda, ir Šatrijos Ragana, ir Petkevičaitė Bitė. Nu, va, tiesa, bet čia, va, galbūt čia bus įdomu, jeigu kas klausiu. Man yra labai patikus Solveigos Daugirdaitės mintis,
kada iš tikrųjų labai daug moterų atsiranda, kad net sunku išvardinti. Tai yra po spaudos draudimo panaikinimo. Tai yra 1904 metai lietuviškoji kalba leista jau naudot lotyniškąją abecelę. Nu, štai turi tada pliupsnis moterų. Ir pastebėjimas. Vyrams prireikė laikraščių ir leidinių redakcijų sekretorių. Taip ir atėjo gausybė moterų į Lietuvos istoriją. Bet koks, žiūrėkit, kokia taisyklė. Petkevičaitėj Bitėj, va viena iš šitų plejados tų raštingų moterų, buvo leista su pirmininkaut steigiamajame Seime 1920 metų gegužės mėnuo. Su pirmininkavo, gražiai, buvo pagerbta. Nu, o to parodykite man po 20 metų moteris Lietuvos politikoj. Nebėra. Štai ir ateina. Kaip ir vasario 16, sakė, moterų nerasime. Taip, per netgi demokratinius tuos Seimų rinkimus politikui vyriausybėse nerasi moterų. Taip ir jau po perversmo Smetonos, tai jau tikrai. Ten tik tai ponė Sofija lieka. Bet ji jau reiškiasi beveik labiau kaip namų šeimininkė. O kodėl? Kur jos? Nu, kuo daugiau tos tokios jėgos istorijos, tuo daugiau vyrų. Mes jau, jau tą idėją aš toliau auginu. Manau, kad taip yra. Kuo ta tokia rimtesnė, atsitvargesnė visuomenė, tuo moteris labiau turi būti virtuviai. Čia taip yra. Dėl to, sakykime, iš politikos, tai net tokia mintis šauna į galvą, ką žinau iš politikų moterų. Nu, Felicija Bortkevičienė. Labai išvaizdė graži moteris. Ir atrodo, buvo labai sumani ir įtakinga liaudininkų partijai. Tai, bet turbūt tik vieną ją galėčiau pasakyti. Nu, po to ateina jau Salomėjos Nėries laikai. Ir čia moteris irgi prikretė kaip ir vyrai. Pokštų, ne? Salomėjos Nėries kažkaip, reikia dabar kontroversijų apie ją, dėl jos istorinių vaidmens. O kaip jūs vertinate? Aš, nu, aišku, nu, vertinu kaip Knutą Hamsuną, norvegų, tą, kuris palaikė nacius. Nu, taip yra, nieko nepadarysi. Bet ar iš to seka, kad mes turime jos poeziją išmest už bortų? Nežinau, turbūt ne. Vis tik tai yra turbūt didžiausia lietuvių poetė, kaip jau besakyt. Ir, nu, toks buvo tas istorijos, toks, nežinau, mėsmalė. Šitoj mėsmalė, o kas išliko, kiek vyrų padorė išliko, o kiek su holokaustu susijusiu, ar vyrai atlaikė savo istorinį egzaminą, nežinau. Tai labai yra be galo lengva smert. Ir dėl to man nepatinka visos šitos politikų kišimais į istoriją. Bet čia dažniausiai yra tokia politikų noras suves sąskaitas vieni su kitais istorijos argumentų pagalba. Po šiai dienai gimušasi ta kairė ir dešinė, sakykime. Net nežinom, su kuriais pavardėms jais. O aš labai paprastai pasakau, o kokia nors moteris, kurie augino vaikus, kam jį priklauso? Neaišku, kokiai, ar tai linija, ar tai. Ir dėl to tokių moterų mes vis tiek turim po to ir sovietmečių. Kuriejų atsiranda. Nu, tame rangė ir šiandien. Šiandien mūsų moteris valdogi. Nuo prezidentės iki labai daug. Tai, nu, pamažu atskleidžiasi, Lietuva moteriškėja, gal. Gal lygėja teisės? Gal lygėja teisės. O kaip jūs vertinate? Jūs prieš laidą mes kalbėjome apie kvotas, kad jūs vertinate tai gana įtariai, jeigu siektumėm, kad būtų polygiai ir vyrų, ir moterų. Nu, lygybė neturėtų būti tokia formali, mechaniška. Nu, aš manau, kad jeigu moteris yra protinga su mani, o dar dieve duok graži, nu, tai jį turės kelią. O graži kodėl turėtų būti? O vyras? Vyra randai puošia, paprastai sakoma, ne? O moteris, nu, moterų grožis yra savaime didžioji vertybė. Nu, tai dėl to gražiai moteriai protas nemaišo. Ir dėl to, jeigu tai toks yra kombinacija, tai yra didžiausias radinys. Bet čia vėlgi, jūs sakote, mes, kiek žiūrėjau ir istorijoje, ir vis dar dabar mes vertiname moteris vyrų akimis. Na ir vėl, juk tą vėl tą kartuojam. Jėgos istorija,
tvirtybės istorija, galios istorija, pergalėjimo. Tai tada, nu, natūralu, kad istorija daug kur matosi vyro akimis. Nu, feminizmo čia ir yra tas pozityvus aspektas, kad jos tą liniją, tokia, pavadinkime, ir mokslinė, akademinė, metodologinė linija, atranda net kūrybos reiškinius, kurie vyriško įvertinimo skaliai buvo nevertinami. Buvo laikomi, kad moterų poezija, tai moterų literatūra. Moterų literatūra, o to jau pat paaiškėjo, aš esu bendravęs su švedų tokios feministinės literatūros Inger Karlskrona. Tai ji Lundo universitete. Tai ji tiesiai sako, atsirado naujų kūrinių, kuriuose yra pavaizduojama moterų jausmai, kasdienybė. Tie dalykai, kuriems vyriškam pasaulyje nėra labai svarbus. Nes net čia atrodo vyrų akimis pasaulio esmė ir galios. O tos pačios galios. Tai štai moteris natūralu tada suranda savo siužetus. Bet tik tai, kai pradeda dirbtinai sakyti, kad reikia dabar atrasti moteris, kurių, nu, nėra istorijai. Dažnu atveju. Su kūryba jau čia, bet atkreipi dėmesį yra, kai jau specialiai pradedi ieškoti, gal ir atrasi. Bet tai vis tiek nebus tiek, kad nutilėta tos istorijos. Realiai tų moterų ir nebuvo. Lygiai kūrėjų tiek pat, kiek vyrų. Turbūt taip reikia sakyti. Nes jos turėjo mažesnės galimybės. Mažesnės galimybės. Bet pats principas ieškot moterų, nu tai kodėl ne? Tai yra, nu, irgi įdomiau. Tai yra naujas spalva istorijoje. Tai aš tam pritariu. Aš tik nepritariu tom kvotom. Nu kam jos reikalingos? Jos yra dirbtinis daiktas, įsivaizduokim, kad mes pasakytume, kad dabar viens ant vieno, nu, iš kur gali garantuoti, kad ten duvanokit visi protingi. Gal ir vyrų yra kvailių. Bet vyrų yra irgi kvailių. Nu, bet tai nuo to geriausiai būtų, kad tą kvailumą pamatuotume kiekvienu konkrečiu atveju. Vertintumėm asmenybę, o ne lygį. Asmenybę, taip. Mhm. O aš pastebėjau, kad iš tikrųjų istorija, dažnai žmonės sako, kad istorija kartojasi ir žiūrėdama ir tą pagonybės epochą, kad buvo skatinama, kad moteris vis tiek turi būti savo vietoje, ten buvo smerkiamas dainavimas, linksmas būdas, ten visi papročiai, kad turi neįsišokti, taip pat moteris dažnai buvo kaip tiesiog meilės objektas, kaip žmona, mylimoji, mažiau tokių veikėjų. Ir, o kaip jūs dabar matote mūsų visuomenę? Ar kas nors stipriai pasikeitė? Nu, kodėl? Nu, tai vis tiek, aš nežinau, bet vis tiek vairuoti galime, jau balsuoti galime. Balsuoti galime. Karjeras moteris daryti gali. Jos yra geresnės darbuotojos negu vyrai. Aš galiu tą garantuoti. O kodėl taip galvojate? Jos yra stropesnės, jos yra pareigingesnės, jos mažiau strateguoja, o dažniau dirba labai konkrečiai. Bet pasakiau žodį strateguoja. Strategavimuose, man kad susidaro įspūdį, kad čia ir yra tarsi toks vyrų matyt kažkuris pusrutulis labiau veikia. Čia nieko nepadarys, gal čia ir gamta ir yra kažką sutvėrus kitaip. Na va, tai, bet ir tai nebūtinai. Yra moterų, kurios irgi strateguoja ir puikiausiai. O yra vyrų, kurie visai nesiorientuoja. Tai būtent. Tai dėl to, manau, kad demokratija yra tas instrumentas, kuris, nu, vat, leidžia kažkokiu būdu, ne kvotomis, o šiaip natūraliai įvertinti, kad, nu, man geriau, kad šalia manęs būtų protingi žmonės, o ne kvailiai. Ir dėl to, nu, aišku, būna atvirkščiai, bet tai tada tas ir žmogus yra kvailys, kuris nori kvailiais apsistatyti. O jeigu yra protingas žmogus, tai visada niekada nesakysi, ai, tu moteris, tai aš geriau imsiu vyrą. Nu, ne, ne. Aišku, tik tai būtų labai gerai, jeigu būtų solidari visuomenė, kad darbdaviams būtų kažkaip tie skatinami išlaikyti moteris, kai išeina gimdyti ir vaikų auginti. Dabar dažnai paliekama ir ant viršininko, nu, šiaip pečių. Jis, nu, gerai susimylės, palaikys, o kokiu būdu? Kad tai būtų ne šiaip kokio nors įstatymo bizūno, o šiaip natūraliai, kad moteris galėtų atsidėti, nu, jos tokiai veiklai.
tai kažkodėl nu, dar nematau solidarumo tokio. Mm-hmm. Ir šiuo požiūriu man yra, jeigu aš būčiau darbdavys, man moteris šito požiūriu yra kliūtis. Yra kliūtis, aš kaip žmogus tą puikiai suprantu, bet man darbą vykdyti reikia. O jeigu aš ją turiu kaitaliot, nu, čia problemos atsiranda, sudėkit. Mm-hmm. Tuomet turėtų būti tikriausiai kaip Švedijoje, kad ir vyrai, ir moteris turi turėti ir motinystės, ir tėvystės atostogas. Dabar jau tas ir pas mus, jau, sakykime, vienas džentelmenas buvo išėjęs, tėvystės atostogas. Vienas. Taip. Taip. Tai mes netrukus pratęsime po trumpos pertraukėlės. Primenu, kad čia yra laida Moteris kalba. Studijoje vieši Vilniaus universiteto istorijos profesorius Alfredas Bumblauskas ir su juo mes kalbame apie moterų vaidmenį Lietuvos istorijoje. Likite su mumis. Laida remia. Žurnalas Legendos. Vardai, verti istorijos ir įvykiai, kurių negalima pamiršti. Naujas numeris jau prekyboje. Moterys kalba. Čia žinių radijo laida Moterys kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Studijoje yra svečias Vilniaus universiteto istorijos profesorius Alfredas Bumblauskas ir su juo mes kalbame apie moterų vaidmenį Lietuvos istorijoje. Ir dabar jau yra paskutinė laidos dalis. Tad norėčiau taip labiau gal apibendrinti. Mes pakalbėjome ir apie nuostabų karalienės Bonos strateginį mąstymą ir Barboros Radvilaitės meilės liniją ir apie tai, kad moteris istorijoje dažniausiai buvo kaip mylimosios žmonos, kad jos mažiau veikia, jos tekėdavo būdamos 17 metų ar mažiau. Ir norėčiau atsigręžti į šiuos laikus. Jūs Editos Mildažytės filme Editos Mildažytės, taip. Sakėte, kad moteris neturi vyriškų galių, istorija jos patenka apsirengusios vyriškai. Turime Žaną Dark ir Emiliją Pliaterytę. Ir štai mano tokia pagrindinė gal gyvenimo dilema yra. Man patinka būti moterimi, bet aš nenoriu, kad mane kas nors nuvertintų mano sugebėjimus ar mano žinias, mano talentą pagal lytį. Nenoriu dalyvaudama karjeroje ar profesinėme gyvenime būti matoma kaip tiesiog objektas, nežinau, vyriškam žvilgsniui pamaloninti. Tai dažnai moteris tam, kad jos to išvengtų, priima žaidimo taisyklės ir rengiasi kažkaip į kostiumus, kaip ir jūs sakėte, kad turime ir Emiliją Pliaterytę, ir jos taip labai santūrėja. Lyg ir prisima tą vyro vaidmenį. Prieš laidą aš jūsų klausiu, ar įmanoma man vat, su mano suknelėm, lūpdažiais ir su mano emocionalumu ir jautrumu, pavyzdžiui, užimti kažkokią lyderiaujančią poziciją? Ar man vis dėlto reikėtų atsisakyti dalies savo brožių? Nu, sunkus klausimas. Labai sunkus, labai stengiausi, klausimas, ilgai taip. Dėl to, kad jeigu prarasi dalį tų bruožų, kurie, man atrodo, yra labai švelniai gražūs, tai nereikia tada eiti lyderiauti. Mhm. Nes ir vėl turėtų būti natūralus lyderiavimas. Kokiu būdu suderinant tą jautrumą, sakykime, kuris irgi politikams reikalingas. Irgi kalbėjai, kad liūdna bus, jeigu vyrai spręs apie, sakykime, neštumo nutraukimo klausimus. Mhm. Nu, kas čia paparkūnais pareikalas, ar ne? Čia yra. Nu, tai va. Ir jeigu politikų tarpe tikrai dominuos vyrai, tai nu, negerai bus, aš manau. Tada va, persirima ta senoji tradicinė vyriškoji linija. Tai moteris turėtų būti jautriai ir žymiai jautresnė šitams klausimams ir apskritai socialiniams klausimams. Užuojautos, paramos, tokio bendruomeninio solidarumo klausimais, tai turėtų moterų flangas, pavadinkime, jis kaip tik turėtų būti žymiai daugiau turėtų pozityvių galių šitoje vietoje, man tai patrodytų. Tai dėl to reikia vis tiek bandyti suderinti tokį emocinį jautrumą su tuo, kas galėtų būti, pavadinkime, racionaliu emocionalumu.
nežinau, ar tai čia logiškai aš pasakiau, bet kad tas emocionalumas pereitų į politinį mąstymą. Mhm. Tai tokių politikų reikia, bet tik tai jeigu nukentės apskritai moteriškosios savybės, tai negerai. Ir turėtumėm keisti tikriausiai visuomenės požiūrį į tas savybės, į emocionalumą, jautrumą, empatiją ir į jas žiūrėti kaip labiau stiprybę. Turbūt. Gal tada ir turbūt, keisys mūsų bet žiūrėkit, kad pas mus nesikeičia pati, bet turbūt ir pasaulį nesikeičia. Taigi žiūrėkit, nu kas vyksta Amerikoje įvyko. Taigi labiausiai agresyvus jausmai išlindė į viešumą. Amerikoje, demokratijos bastione. O muštynės vyksta elementariai. Nu gal gerai ne su kumščiais, bet su žodžiais tai tikrai. Ir dėl to, nu vat, jūs galite įsivaizduoti, tai aš, kodėl aš nelinkiu moterims būti tose muštynės. Tai čia reikia turėti savo nu, savo kažkokį nu, begemoto viskur, uodą. Kad nejausdum, apskritai sušnekės netgi su vyrais, kurie ir nusivylę politiką, pavyzdžiui, šiuo atveju mes nešnekam vieną apie politiką, kad nu, politikų reikia norėti labai būt, čia reikia turėti kažkokį kanalėlį, kaip aš sakau, džiazui, šiuo atveju kanalėlį politikai, nebijo ten būt muštynėse tose, kaip to palinkėti moterims, nežinau, ot nežinau, bet šiaip, kad dažniu atveju, kaip apsėti, kad moteris taptų įtakinga, nebūtinai per muštynės, nu tai čia vis tiek kūryba. Tai, profesoriau, jau baigsime laidą. Tai šią gražią natą mes ir palinkėsime moterims kurti, ieškoti ir tikėti savimi. Mes visos kartu galim daug nuveikti kartu su visa visuomenė. Labai ačiū, kad šiandien studijoje svečiavosi Vilniaus universiteto istorijos profesorius Alfredas Bumblauskas. Ačiū Jums, kad atėjote. Ačiū Jums, kad klausėte. Iki kito trečiadienio. Čia buvo Moteris kalba. Jūs klausotės žinių radio.